Artėjant naujai mokytojų streiko bangai, švietimo mokslo ir sporto ministras Gintautas Jakštas susitiko su streiko organizuojančia profesinė sąjunga. Kvietė dar kartą apsvarstyti darbo užmokesčio siūlymus, pabaigti streiką ir pasirašyti atnaujintą sutartį. Ėjome su lūkesčiu, kad profesinė sąjunga pakeitė savo poziciją ir leisės į derybas. Kaip matome, pozicija nepasikeitė, jeigu nėra kitais metais didinama daugiau nei 32% mokytojų darbo užmokesčiai dėl visų kitų sąlygų, profesinė sąjunga nemato prasmės kalbėtis. Mūsų siūlymas, kaip ir pateiktas buvo rašte, kvietime susitikti, buvo, kad toks pat kaip ir anksčiau, tai yra mes iki streiko pasakėme, kokios yra maksimalios galimybės mūsų vertinamos, tai yra 21% didinti mokytojų darbo užmokestį kitais metais per du etapus ir skirti papildomas lėšas dirbantiems su atnaujintų ugdymo turiniu, kurios galėtų siekti iki 6% darbo užmokesčio. Kitų metų biudžete vyriausybė siūlo mokytojų darbo užmokestį kelti dviem etapais – po 10% nuo sausio ir rugsėjo. Profesinė sąjunga savo pozicijos nekeičia. Darbo užmokestį pedagogams siūlo didinti du kartus – po 15%. Mūsų kompromisis siūlymas irgi yra per mažas, bet suprasdami valstybės galimybės mes sumažinom nuo realiai paskaičiuoto, kiek reikėtų didinti darbo užmokestį, kad pasiektumėm tą tikslą nuo 56 iki 30%. Jau trečiadienį mokytojai rinksis prie Seimo. Tikimasi, kad parlamentarai išgirs profesinės sąjungos prašymą kitais metais didinti mokytojų atlyginimus ne 21%, kaip numatė švietimo ministerija, o 32%. Mes manom, kad tikrai Seimas yra platesnis atstovavimo lygmuo, tai yra visa Lietuva ir vienmandatininkai ir pagal sąrašą Seimo išrinkti Seimo nariai turbūt bendrauja su mokytojais, girdi ir visuomenės lūkesčius, supranta, kad švietimas visgi yra prioritetinės rytis. Ministras Gintautas Jakštas sako, kad derybos įsisėmė, todėl ragina mokytojus nutraukti streiką, o problemas spręsti netrikdant ugdymo proceso. Tikrai raginame nestreikuoti. Suprantam, kad vyko jau streikas nuo rugsėjo galo iki spalio pradžios. Nuo to niekiek niekas nepasikeitė, neatsirado nei daugiau pinigų nuo to, nei atsirado kažkokios geresnės sąlygos. Suprantam, tai buvo tik sutrikdytas ugdymo procesas, nukentėjo mokiniai, nukentėjo kiti mokytojai, kurie turėjo perimti kartais ir didesnį krūvį vietoj streikuojančių mokytojų. Mokyklų administracijoms sukūrė didžiulį krūvį savivaldybėms. Vietoj to tikrai būtume galėję prasmingiau praleisti laiką, realiai sprendžiant problemas, kurias mato mokytojai. Deja, tris metus tas nevyko ir suprantam, kad tai tik streikų dėka mums pavyko išjudinti tą situacija iš tokio status quo ir tikimės bent minimalių pokyčių ir minimalių permainų. Rugsėjo pabaigoje organizuotame streike protestavo keli tūkstančiai mokytojų. Prie Navicko vadovaujamos profesinės sąjungos prisijungus daugiau kaip 30 ugdymo įstaigų, prognozuojama, kad atnaujintame streike dalyvaus per 3000 pedagogų. Reporterė Gintarė Kavaliauskaitė, Vilnius.